labai džiaugiuosi iš tikrųjų, kad šalia miestelio, kurio gyvenu, yra labai daug trasų, kurios priklauso Rondo parkui. Ir mums kaip pradedantiesiems, tai labai maloniai čia viskas patvarkyta, sužymėta. Tai labai komfortiškai jaučiamės. Taip, iški kalnų nameliai. Ką tik vėl buvau beprarandanti savo partnerį, bet šiek tiek pakonfigūravus visą ekipuotą ir inventorių, liktis pavyko puslių skausmo išvengti, kaip suprantu, kas yra labai geras žinios. Tai pakeitimas buvo toks, kad viršus bato buvo atleistas. Ir liko tik apačia, kas šiaip ir nuo pat pradžių buvo kaip ir priklausę taip daryti. Bet va dabar gyveni mokaisi, žiūrim kaip ten bus toliau. Ar nebeskauda, ar nestai? Nebeskauda. Ar nelipti? Tai nusprendėm tęsti, kol dar saulėta. Einam toliau, raudona trasa. Gal taip nesimato, kad kalnus pastatėjo. Galiausiai išlindom iš už miško linijos. Tai tokia riba, kur baigėsi miškas. Kol gyvenau Kanadai, dažnai girdėdavau tokią frazę. Bluebird hour. Ir ilgai negalėdavau suprasti, ką jinai reiškia. Lietuvių kalbą išvertus mėlyno paukščio valanda. Ir tik tai vėliau man vienas žmogus paaiškino, kad tam tikrų metu, kai būna labai giedras dangus, labai tobulos sąlygos slidinėjimui, nebūna debesų dangui, tai šešėliai susiliejami, mėlynumas šešėlio susilieja su dangaus mėlynumu ir tarsi kalnai po truputį tirpsta. Ten, kur šešėliai, ir tada pradedi nebesiorientuoti, kur tu esi. Ir pradeda atrodyti, kad tu tiesiog skrendi ore. Dėl to vadinama mėlynojo paukščio valanda. Slėnyje, miestelėje, matomas taip vadinamas smogas. Kaip bebūtų gaila, jisai sudarytas iš mažų toksiškų dalelių, kurios dabar visuose kalnų slėniuose užsistovi ir dėl oro taršos, automobilių ir panašių reiškinių tiesiog yra nelabai įmanoma šio reiškinio pašalinti. Bet mes bent kelioms minutėms esame pakilę virš to smogo, tai džiaugiamės tuo. Planuoju toliau leistis, tai naudinga įsidėti kur nors prie krūtinės šitos dalykus, kad biškį apšiltų ir tada tirpsta ir lengviau užsidėtųsi.
po truputį semsta. Kalnai tamsėja. Tai planuojam grįžti su saulėlydžio. Tas fainas kompas labai ilgas. Nu, žavingas tuo, kad žmonių labai mažai. Tai galima pasimėgauti. Bet ir Nesta papasakos dabar savo įspūdį. Labai gerai.